Labas rytas. Pirmadienis, rugpjūčio 16-ąją. Metas apžvelgti šios dienos spaudą. Lietuvos rytas pradedamas rašiniu kelionė aplink pasaulį suartino tėvą ir dukrą. 2 metai ir 2 savaitės. Per tiek laiko jachta aplink pasaulį apiplaukė šilutiškiai 56-erių Andrius Varnas ir 28-erių metų jo duktė Rasa, lydima savo draugo Basko Egoj, vakar grįžo namo. Minios kaime jiems surengtos smagios sutiktuvės. Ir dar viena Lietuvos ryto publikacija – nuniokotų miškų savininkams Europos Sąjungos parama. Daugiau nei 8 milijonai litų. Tokios paramos iš Europos Sąjungos šiais metais gali tikėtis vėtros nuniokotų miškų savininkai. Tačiau šios sumos visiems nukentėjusiesiems tikrai nepakaks. Miškininkai skaičiuoja, kad padaryta žala sieks 17-18 milijonų litų. Verslo žinių pirmajame puslapyje rašoma, jog aktyvus kvietimas Klaipėdos uosto infrastruktūros darbų konkursuose dalyvauti užsienio įmonėms, kurios muša konkursinės kainas, užsitraukė vietos bendruomenės nemalonę. Nesunkmečiu esą nėra valstybės politikos leisti užsidirbti savam verslui, o mokesčiai iškeliauja kitur. Taigi rašinys monopolis baigėsi, džiaugsmo nėra. Taip pat verslo žiniuose rašoma, jog vestuvių organizatoriai pasidžiaugia, kad pernai jų verslai krizė atsiliepė kur kas smarkiau negu šiemet. Nors jaunųjų noras taupyti nekiek nemažėja, tačiau esą daugėja pačių užsakymų, dažnai dėl emigrantų. Šiemet jų gausiau sugužėjo tuoktis į Lietuvą. Apie tai publikacijoje vestuvių verslą šiemet palaiko ir emigrantai. Banko aferistams ramu kaip pas dievą užantyje, skelbia Respublika. Praėjusio dešimtmečio viduryje visuomeniai skandalingai užkrauta bankrutavusių komercinių bankų skola – 272 milijonai litų. Skolas išieškoti pavesta valstybės kontroliuojamam turto bankui. Tačiau, pavyzdžiui, pernai pavyko išlupti tik per 96 tūkstančius litų skolų. Tiek tie nuveikė gerai apmokama 71 banko darbuotojas. Ir savaitraštyje Veidas skaitykite. Demonstratyvus Varšuvos nusivylimas Vilniaus sprendimu neprisidėti prie Lenkijos ir Rusijos iniciatyvos panaikinti vizų režimą Kaliningrado srities gyventojams gali žymėti Lietuvos ir Lenkijos santykių atšalimo pradžią. Plačiau apie tai skaitykite rašinyje Strateginė partnerystė virsta strateginiu šalčiu. Šiandien tiek darbingos jums dienos.